Jeigu man tas santykis, jeigu man brangus santykis, man nesinori, kad mes tame santykėje turėtumėm po tokią kaukę ant veidų, tai aš tada pradedu ją nusiminėti ir matau, kad tas skatina ir kitą žmogų nusiminėti savo kaukę. Ir mes tada susitinkam gilesniam lygmenį. Tai vat man tai yra pažeidžiamumas. Ir aš tai nu, visose savo srityse, seminaruose, tiek mišiuose, tiek vyrams, tai yra nu, bazė ir tai neišvengiama, jeigu nori eiti giliau į save. Petro pasimatymus iš tiesų padedu žmonėms, kurie nori eiti sąmoningumo keliu, susitikti ir tiems, kurie neturi dar antros pusės, taip pat ir poroms, kurie nori patobulinti santykį. Tai iš tiesų aš per tą patį vedu, kad visų pirma nusimkite nuo savęs, nors kažkiek, nors po truputėlį kaukės ir tada automatiškai, kai tu vienintelis yra kelias, iš tiesų paitakoti kitą, tai parodyti savo pavyzdį. Taip. Nėra kito kelio iš reikalavimo pusės, tik tai tyliu savo pavyzdžių rodymu. Taip. Aš dar taip, žinai, kartais tokią atsvarą duodu, kad pažeidžiamumas nėra tokia piliulė, kuri išgydo visas ligas ir, pavyzdžiui, pažeidžiamumas nėra sveikas kai kuriuose situacijose, bet jisai svarbus tada, kai man brangus santykis. Pavyzdžiui, einu gatve, sutinku kažkaip nepažįstamą arba pusiau pažįstamą ir ten pradedu atvirinėti savo giliausias žaizdas. Nu, tas nebus sveika ir naudinga, nebūtinai bus. Bet jeigu aš žinau, kad man yra svarbus tas santykis ir aš tada noriu jį gilinti ir man jis brangus, tai tada aš tada nu, stengiuosi jį kurti tokį, kokią man jau norisi, žinai. O kitiems gal nesinori eiti gilį, gal jie nepasiruošia dar nusimt, žinai, tų savo šarvų. Tas irgi gerai, žinai, laikas ateis, kai bus pasiruošę ir tada ateis tas poreikis. Mhm. Tai kas yra tas gražus ir geras santykis tarp vyro ir moters tavo akimis? Nu, jo, čia toksai globalus klausimas. Manau, kad pažeidžiamumo elementas tenais tikrai turi būti. Bet aš tai galvoju taip vat, uždėt, net nežinau sakyti etiketę, bet tokį, žinai, štampą, kad va čia yra gerai, čia yra blogai, nu nesinori. Sakau, yra va žmonių, kuriems matau, kad jie nepasiruošia, jiems yra kiti procesai. Jiems yra bendravimas paviršutiniškam lygmeny, jau yra, žinai, pakankamas iššūkis, kad jie tenais galėtų augti, to jiems užtenka šiuo metu. Galiausiai, jeigu taip kalbant, tai aš tikiu, kad tikrai galima ateiti iki tokios bendrystės, kur yra intimumas, emocinis ir artumas, kur aš pasitikiu žmogumi, kur manim pasitikė, aš galiu, neturiu tenais vaidinti kažko, ko nesu ir man ten yra daug paprasčiau būti tokiame santykėje, daug lengviau, daug mieliau į jį sugrįžti ir mes kai su... kaip čia sakau, su konektinam, su ryšį mezgam, tai jisai yra gilesniam lygmeny tada. Ir tas apima ne tik ten sritis, kur, žinai, vat aš ką veiksim, ten, žinai, ta tokia buitekas, kaip vadina, ir ar darbas, ar ten veiklos, ar ten, nu, biški laiks nuo laiko pasakymas, kad myliu tave ir panašiai. Ne, gali apimti daug daugiau, gali apimti ir mano tokius egzistencinius skausmus, galbūt abejonės dėl gyvenimo, galbūt nu ir panašiai. Tai vat kai mes galim kalbėti tose srityse, tai tada mes galim suartėti daug labiau. Ir kaip toks yra Kelly ir parašęs knygą apie septynius intimumo lygmenis, pats viršutinis intimumo lygmuo yra poreikiai. Ir jeigu aš sugebu iškomunikuoti savo poreikius, giliausius savo antrai pusiai, tai reiškia, kad aš jau, nu, mūsų santykis jau pakankamai pažengęs, kad mes galim kalbėtis apie tai, ko norisi, net ir, žinai, tokiam subtiliam lygmenį. Tai man pasirodė tas įdomu, kad vat, žinai, nuo tokio paviršutiniškos kalbos, po to ten viršų jausmai, o galiausiai yra poreikiai. Tai yra aukščiausias intimumų lygis pagal jį. Tai ta yra svarbu suvokti. Bet poreikiai tai nereiškia turbūt, kad aš noriu du kartus per metus atostogauti, valgyti du kartus per savaitę restorane ir nusipirkti penkias kelnes ar sijonus ar suknelės.
ir mano poreikis turėti galbūt žiedą su deimantu, o ne dar kažką. Turbūt apie kitokius poreikius mes dabar kalbame. Mm. Teisingai, tų poreikių irgi labai skirtingam lygmenį yra. Apie psichologinius poreikius, to ryšio poreikius, ko man norisi iš santykio su tavimi, su tuo žmogum konkrečiai. Kaip aš reaguoju į tai, kaip mes vienas su kitu bendraujam, kas iškyla manyje. Aš kartais pasakau, žinai, vat, savo antrai pusėje sakau, žinai, vat, kai tu taip elgiesi, manyje kyla kažkokia keista reakcija, aš nelabai suprantu apie ką jinai. Bet man nemalonu. Ir aš bandau tada suprast kartu su jie. Kartais būna visai sunku apie tai kalbėtis. Bet suprantu, kad kai mes pasikalbam apie tai ir žinau, kad kai aš galiu apie tai pasikalbėti, man yra ramu. Aš žinau, kad nu, vat, man nereikia užsidaryti nuo to. Ir mes einam gilinį santykį vietoj to, kad mes jį kaip tik seklintumėm. Tai čia tokį šiaip pavyzdį galima pasakyti. Mhm. Tai poreikiai tokie gilesniam. Lygminį gilesnė prasme galbūt, negu kad tu jau vardinai. Mhm. Turbūt labai daug laiko mes kiekvienas skiriame tiesiog savo. Nereikia kitam užmesti to, kad jisai būtinai kartu su tavim dalyvautų tavo procese. Tavo procesas yra unikalus, kito žmogaus procesas unikalus. Reikia išmokti kažkur, nieko nereikia visų pirma, nieko gyvenime nereikia, to, ko jūs, kiekvienas yra teisingiausias savo gyvenime. Tai, bet iš tiesų, turbūt, mano akimis žiūrint, yra nuostabiausias dalykas, kai tu gyveni kartu, bet tu leidi kitam žmogui būti visiškai laisvam. Būti visiškai savimi, būti su savo procesais. Aš beje vakar žiūrėjau filmą, kuris man labai gražų parodė kampą santykį. Žiūrovai tikrai siūlo pažiūrėti Patersonas, man atrodo. Tikrai labai subtiliai ir labai gražiai parodyta, kaip žmonės leidžia būti savimi. Ir tokie pakankamai nėra tipiniai žmonės, kaip jie subtiliai jaučia vienas kitą ir leidžia. Ir kaip pasirinkimas vėlgi, ką iškelinėti iš kito žmogaus, ar ne? Pat tas turbūt pasirinkimas yra labai svarbu. Ignai, kaip tu vedi žmonės, kad jie, kaip jie su pirma su savim susipažįsta, o tada susiliečia su kitais žmonėmis. Ir turi pasirinkimus, kaip susiliesti. Dabar galvoju, žinau, ką pasakyti tą klausimą. Ar tu skatini žmonės susilietime stebėti vėlgi save ir pasirinkti, kokį susilietimą jiems turėti? Susilietimą galbūt ir su situacija, susilietimą su kitu žmogumi. Tu visada gali pasirinkti, ar ne? Jo. Iš tikrųjų, tai dabar, vat, kai tu, žinai, pasakėjai apie tą santykį, kylantį tokį norą valdyti, nu, arba, žinai, vat, kaip leisti kitam būti savimi, tu išsireiškiai, tai man jisai irgi yra susijęs su tuo pačiu šešėliu. Nu, aš taip vadinu dabar šešėlius, man labai patinka tas žodis, toks, žinai, šešėlis. Bet realiai tai yra, nu, vat, kas ten tam maišės sukišta, nuo to priklauso mano buvimas santykyje. Tai nėra realiai nu, mano sąmoningas pasirinkimas daugeliu atveju, jeigu nebent aš esu išsišlavęs tą šešėlio maišą. Bet tai yra vat, priklauso. Ir kartais santykyje nu, vat, mes elgiamės taip ir taip. Aš negaliu kitam leisti būti savimi iki galo, nes man jie kyla stiprios reakcijos. Nuo vaikystės užmėgsto tie mazgai. Žinai? Ir gerai būtų, kad man gautųsi tą padaryti. Žinai, būtų labai fainai, jeigu aš galėčiau leisti visiems būti savimi ir pats būčiau savimi. Nu ir toks iki galo, žinai. Čia idealiu atveju. Bet tikrovė yra ta, kad nu, iki kažkiek tas pavyksta, kartais ne. Ir svarbu mokytis, nu, vat, pastebėt, kad man atrodo, kad vien pastebėt, kad tie mazgai yra, kad vat, aš, žinai, vat, norėčiau leisti savo ir kitam būti savimi ir tikrai susitikti autentiškam santykyje. Ir kad tada kas trukdo, žinai, vat, ir kas ten dedasi pas mane viduje, nuo to atsispirti reikia. Dažnai, vat, jeigu gilinantis per psichoterapiją, geštaltas labiau į dabartį koncentruojasi, bet vis tiek dažnai iškyla prisiminimai apie vaikystės kažkokius įvykius. Ir tenais, žinai, vat, kartais vienas vyras čia sako, žinai, vat,
pas mane net ir dabar yra, kai kažkur užsitrenkia duris, tai sako pas mane tokia reakcija emocinė, įsitempimas. Ir iškart prisimenu situaciją vaikystėje. Vat kažkokia buvo situacija, kur užsitrenkė duris ir ten buvo daug baimės. Ir tai vat ką aš noriu pasakyti, kad tie mazgai nuo vaikystės, jie užveršti giliai viduje ir jie tada lemia mūsų vat tokias reakcijas, kurių mes nesuprantam, nežinom, kad jos yra. Jos tada lemia mūsų elgesį. Ir žinai, pasakyti, kad jo būtų fainai, leis kitam būti savimi, jo būtų tikrai fainai, bet neišeina. Ką tada daryti? Yra praktikos atrišti tos mazgus. Nu, taip, tai va tada jau ieškai kelių. Ir aš tyrinėju taip per psichoterapinę praktiką, dabar geštalto pats mokausi. Žinau, kad yra tų praktikų dvasinių įvairių ir panašiai. Kas yra dvasinės praktikos? A, nu jo, nežinau, ar turiu atsakymą į tą klausimą. Aš, kaip sakau, tą vipasanos meditaciją tyrinėjau, bet jinai man tai tiesiog toks egzistencinis gyvenimo pažinimas yra, o tų dvasinių praktikų, kur čia pilna šiais laikais, tai... Ar vipasana yra dvasinė praktika? Ar tu galėtų... Galima taip vadinti. Nu, tai nėra psichologija, tai, bet tai ir mokslas yra. Nu, žinai, vat, aš tik labiau netgi prie mokslo jį priskiriu. Nes tai yra, žinai, kaip sako, tas pats Buda ten sėdėjo ir tyrinėjo savo kūne veikiančias chemines reakcijas ir jisai iš to susidarė, žinai, ir suvokimą, ir jis pats išsilaisvino iš tų savo vidinių kompleksų ir mazgų ir panašiai. Tai jis moksliškai to darė, jisai suprato viską, jis pato labai aiškiai galėjo paaiškinti, labai visas formulės išrašyti, kas ten vidui vyksta. Tai nėra tikėjimas kažkoks visai. Tai vat man tas skiriasi, nes tų dvasinių praktikų, kur šiais laikais daug, tai tenais daug yra labai... Bet tai, aš tai nevadinčiau net pasinės dvasinę praktiką, aš taip nevadinu, nes tai yra irgi sugebėjimas energetiškai save išsišvarinti. Tai yra vienas iš būdų, iš tiesų, kaip tau palaikyti švarą savyje. Tai yra vienas iš tavo subtiliųjų kūnų, kur yra, mes turime ir kitus kūnus. Nu va, tai čia jau šitoje vietoje jau čia terminai prasideda skirtingi. Aš, pavyzdžiui, nenaudoju tokių terminų skirtingi kūnai, nes man tai taip painiavos įneša ir subtilesni kažkokie kūnai. Tai, bet kaip pavadinsi, žinai, kiekvienas savo būdu tą vadina. Ir ar ten priskirsi prie to, nu man, pavyzdžiui, tai ten visai yra moksliška ir ten nėra tikėjimo jo, dėl to man tai priimtina. Kitiems ten yra daug tokio, žinai, dvasinio kažkokio, nežinau, net ezoterikos, gal kas nors, jeigu labai noriu, gali ten išvelgti, bet iš tikrųjų tai ten nieko panašaus nėra, pakal man. Tai sakau, čia man atrodo nuo asmens priklauso. Svarbu, žinai, praktikuoja, gauni naudą ir tiek, o kaip jau pavadinsi ir apipavidalinsi kokiais terminais, tai čia... Aš tai matau pasną kaip skanerį tokį praskanuoja ir su filtriuku pravalo užtiršviršimus. Nu taip, tas yra, jo, nes ten stebi kūno pojūčius, žinai, ten, taip, žinai, ten stebi ten, arba kaip nors taip judi. Ir čia kaip šitas Goenka pavyzdį davė, kur ten mokslininkas kažkokias ten tyrinėja savo metalą, grįnina su kažkokiu tenais tokiu žiedu aplink metalą. Nu, ten jis per savo tą 10 dienį pasakoja, kad reiškia, tu žiedą praleidi pro kūną ir jis taip visas tas neigiamas dalelės sutraukia. Tai čia dėmesio būdu kažką tokio darai. Bet čia sakau, čia kiekvienas kaip pavadina taip, jeigu kalbant. Bet šitos praktikos iš principo jos duoda labai daug teigiamų dalykų, jos duoda koncentraciją. Be koncentracijos tu negali nueiti į išlaikyti tos, jeigu tu negali išlaikyti koncentracijos, tu negali išlaikyti koncentracijos nei santykyje su asmeniu, nes jeigu tau kažkas jau žiek nepatiko, ar ne, jau koncentracija gali krypti į tai, kad tu jau nebenori su juo būti ir tu nebematai ilgalaikės perspektyvos. Arba lygiai taip pat verslo, ar dar kažkokio tikslo. Tikrai taip, aš vat, matau, kad norisi taip krypti į tą temą, tai aš iš ten galiu pasidarinti, ką aš gavau, tai nu, vat, daug tų metų praktikos ir ilgi kursai, ten mėnesio pusantro trukmės, kur ten tikrai įneri į giliai į save. Tai jie man davė, visą tai man davė. Viena vertus tai tikrai koncentracija, kita vertus tai sąmoningumą savo vidiniams procesams, ten yra pojūčiai. Bet aš dabar įvardinamas emocijas, suprantu, kad pojūčiai yra kaip nu, va, dalis, kuris sukuria tas emocijas ir jos yra nu, sulipę. Taip. Ir
tokio neišvengiamo sąmoningumo, kad vat, jeigu praktikuoji, mokaisi pastebėti, kas viduje vyksta, tai po to jau nepastebėti kartais nebeišeina tiesiog. Taip. Gyveni ir pastebi. Ir tas nu, šalutinis produktas yra empatija. Empatija, reiškia, aš jaučiu savo vidinius procesus, tai man lengva yra empatizuoti kitam žmogui. Ką reiškia empatizuoti, man toks kaip įlipimas į kito žmogaus batus ir patyrimas, žinai, sakau, įlipti į kito batus ir pajaus, kurį pirštą spaudžia. Nu, maždaug, ar ten malonu tuose batuose, ar nemalonu, gal kaip tik, žinai. Tai tokie. Ir tas emocinio sąmoningumo tyrinėjimai ir vat, darbės su žmonėm, tai nu, labai, labai padeda, nes daug, daug lengviau yra užmėgsti ryšį ir suprasti, apie ką yra to žmogaus situacija. Mhm. Paminėjai apie batus. Į kokius batus tu norėtum, Ignai, įlipti, jeigu būtų tokia galimybė, pavyzdžiui, įlipti į kažkieno, kažkokio asmens batus, galbūt tu to asmens nesupranti šiuo metu, galbūt jis tau labai keistas, ir galbūt tau būtų įdomu patirti jo gyvenimą kažkuriam trumpam laikotarpiui. Į kieno tu batus norėtum įlipti, įlysti, pavaikščioti juose, kad tu suprastum tą galbūt požiūrio kampą ar gyvenimo kampą, ar būtų kažkas atėjo. Šiaip, kai tu pasakėjai pirmus kelis žodžius, tai aš iškart gal prisiminu tokią vaikystę, skaičiau kažkokią pasaką, kur buvo parašyta apie 9 mylius batus. Reiškia, tu įlipi tos batus ir vienas žingsnis yra 9 mylios. Tai aš galvoju, o, būtų fainai tokį, nes aš visą laiką galvoju, kas ten per 9 mylių, kaip tu gali tokį didelį žingsnį padaryti. Nu va, tai būtų fainai. bet realiai, tai aš neturiu kažkaip, nenoriu į kito žmogaus batus įlipti, kad dėl smalsumo arba dėl kažko mano gyvenimo tokia atrodo kryptis ir noras, tai būtų savo batuose kuo daugiau. Man yra toks, žinai, noras, kad aš nustočiau, kaip čia, galbūt kaip tik nustočiau dairytis į kitų žmonių batus, arba kitų žmonių gyvenimus, bet likti savame ir pajausti, apie ką jisai ir žinoti jo kryptį. Tai va tas, tą aš dabar darau toje tame. Kad tu gali pažinti save visiškai šitame pasaulyje, nematęs kitų aspektų, kaip kitų šalių, kitų patirčių, nes mes labai esame linkę teisti kitus žmonės, bet iš tiesų pabandykime, tai yra atjauta. Tu išugdai labai didžiulę atjautą bendraudamas su kitais žmonėmis, keliaudamas, vat ir tuos pačius batus įlipdamas. Tu tada iš tiesų supranti, kas yra tas žmogus. Empatija ta pati, ar ne? O kaip tu empatiją gali išugdyti, nebūdamas ir nesuprasdamas jo? Tu gali ją paviršutiniškai išugdyti. Mm. Iš gilumos išugdysi tik tada, kai tu pats suprasi iš tiesų. Mm. Taip, visiškai sutinku su tuo. Aš matyt, tiesiog esu prisikeliavęs jų pasaulyje ir pas mane šiaip ar taip vyksta daug to tokio bendravimo ir tokio empatizavimo. Tai tokio poreikio nebėra. Nu, tiesiog tas vyksta. Ir nukeliavau iškart po mokyklos į Angliją studijuoti 3 metams ir po to dar 3 dirbau. Tai toks buvo, nu, vat, pasaulio prasivėrimas, nes aš ten vienas buvau, reikėjo susipažinti su viskuo nauju. Po to dirbau, daug keliavau, dirbdamas irgi ten darbą slaugoj, daug su žmonėm. Tai va tokio pažinimo, kame kiti gyvena, jeigu dar taip konkrečiau, tai aš dirbau su stuburo traumas turinčiai žmonėmis, kurie va tokį, nu, tokį sunkumą išgyvena intensyvų savo gyvenime. Tai tikrai apie tai yra, kad man teko, žinai, tokios empatijos patirti, kad suprasti, kai žmogus pirmą kartą po 2 metų ligoniniai grįžta namo, nebegalėdamas pajudinti galūnių savo, ir verkia, ir jam žiauriai liūdna, kai pamato savo sodą ir žino, kad nebegalės daugiau niekada to sodo laistyti. Nu, žinai. Tai, nu, vat, tokių situacijų pamatai, nu, tokia, tikrai empatija, nu, vat, žmogus, ir ten šeima yra palaikanti, bet tos patirtis vertingos buvo, tikrai. Tik tai aš dabar, nu, taip, žinai, matau, kad ratais atsakinėjau tą klausimą, nes matau, kad šiuo metu pas mane, žinai, vat, poreikia kažkur vėl keliauti, ten plėsti tą akirą, tai nėra labiau toks, žinai, būt čia ir kažką jau siūlyt iš savęs. Mhm. Na, negali žinoti, žinai, nenukeliavęs, negali žinoti, ką gali surasti tose kelionėse. Taip. Ir įvairios šalis visgi keliavimas labai praplečia akiratį.
labai praplečia. Ypatingai keliauti ne taip kaip turistui, bet keliauti taip kaip vietiniai. Surasti būtent tokį būdą keliauti, kad tu galėtum iš tiesų pajausti to, tą vietinę kultūrą, vietinius niuansus, subtilybės ir taip toliau, labai praplečia akiratį. Turbūt galbūt net ir vienas iš greičiausių būdų praplėsti akiratį yra kelionės, bet būtent vat tokios. Tai nereiškia, kad aš nuvažiavau į viešbutį 5 žvaigždutės ir šiaip pagulėjau ir pasideginau ir pabendravau su savo draugais tiesiog kitoje aplinkoje. Jo, nu, man primena tą kelionę pirmąją į Aziją, kai keliavau į Indiją ir Nepalą ir tas truko 7 mėnesius. Ir aš ten vienas keliavau, tai buvo tokia, nu, visai dvasinė savęs pažinimo kelionė. Ir čia visai netrukus po studijų. Tai buvo... kaip tu sakai, vat keliaut kaip savam tenais, man neišėjo, nes aš nemokėjau indiškai. Ir aš, kai keliavau, jie visą laiką norėjo mane pačiupinėti, nu, nes aš buvau baltaodis. Ir vat aš supratau, kad jeigu aš būčiau pasimokęs indiškai, sako, jie tada iškart kitaip į tave žiūri vis. Ir ta kelionė tokia pasidaro, nu, tu tikrai gali pažinti tą kultūrą, tų žmonių bėdas. Tai vat šitas, jo, yra likęs visai, nu, tokia idėja, gal ateičiai, nežinau, bet... Aš keliavau irgi 9 mėnesius Indijoje ir Nepalė, ne tik Indijoje ir Nepalė, ten visko buvo visas miksas, nuo ten Galapagų iki nuo Amazonės, nu, nesvarbu. Bet visgi Indijoje ir Nepalė man labai pavyko pajausti iš vidaus gyvenimą, nors aš ir nemoku indiškai. Bet visgi tai yra turbūt dovana, man pavyko ateiti į tokią aplinką, kuri mane priėmė kaip šeimoje. Ir man pavyko ir vienoje aplinkoje, su vienais žmonėmis ir su kitais būtent taip iš vidaus pabūti. Tai yra visiškai kitokia patirtis. Tai nėra turistinis ėjimas. Taip. Jo, ir labai skatinu tą. Aš ten gal 2000 km pratranzavau, tai tas gavosi, žinai, toksai ten sustoja toksai senukas su motoroileriu tokiu, kuris man atrodo, žinai, atsisėsiu ir suluš. Ir jis sako, tu tik atvažiuok, žiūrėk, ten tam mieste mano tie giminės gyvena, tam tie, tu tik užsuk ten su nakvynė, apnakvynėsim. Labai jie nori pažint, jie tiesiog nori būti draugais, atrodo, toks gera noriškumas. Tai buvo gera patirtis to, ta prasme, nauja tokia. Mhm. Ignai, apie ką tu dabar svajoji? Jeigu atsiguli vakare, galbūt kažką svajoji, apie kažką mastai, kur link tu eini, aš tavęs klausiu, nes svajonės iš tiesų veda, tai yra, viskas prasideda nuo mūsų minčių, tai svajonė yra puiki proga, vizualizacija, svajonė, nurodyti kryptį mums, kur link eiti. Jeigu mes nuolatos apie tai svajojame, jeigu mes vieną dieną tai svajojame, kitą dieną tai, tai turbūt keičiasi. Ar yra kažkokia nuolatinė kryptis, apie ką tu svajoji, kur link tu eini? Jo, ir čia tokia susiję su misija, tai taip vadinama, tokia labai jau skambiai pasakyti, bet mes kartais vat vyrų susibūrimuose darom tokią praktiką, kad įsivardint savo gyvenimo misiją šiuo metu, kuri yra. Tai šiuo metu aš padedu vyrams priimti save, pažinti save per pažeidžiamumą, per savęs pažinimą. Ir mano, kaip tu sakai, svajonės, tai susijusio su tokia, nu, vat vizija ateities, apie vat tą keitimą nusistovėjusios visuomenės to tokio požiūrio į tai, nu, vat koks tas vyras turėtų būti ir kad įgalinti save vyrui, man kaip vyrui, kiekvienam vyrui, įgalinti save atrasti jėgų kurti tai, ką man norisi iš tikrųjų daryti gyvenime. Ir čia, žinai, aš taip aiškinu per tai, kad atpynus tos mazgus, vat, ką galima vyrui daryti ir ko negalima, tada pasipila tokie natūralūs kūrybos tokie arba vat, norų, vizijų tokie elementai. Man norisi gyvenime padaryti tą, man norisi pasaulyje atnešti tą, man norisi tą, bet iki šiol tikslas aš negalėjau. Tikslas atsiranda, ar ne? Jo. Tikslas. O misija,
Ar nėra taip, kad už visų šitų dalykų tu tiesiog irgi nori būti laimingas? Jo, nu žinai, čia taip, jeigu paimtum globaliai, jo, gali būti, kad toks yra. Tai va čia gal bet, irgi, žinai, misijos. Bet misija būti laimingu, man tai neskamba kaip misija, man toksai labiau kaip, žinai, nu jo, aš vat to noriu. Bet mano misija man gyvenime tai yra ta kryptis, kurią aš einu ir gali būti, kad per tą savo gyvenimą nenueisiu į kito tikslo, bet aš pradėsiu eiti ir kiti prates ar panašiai. Bet tai yra, man labiau apie tą tokią, žinai, vat, mūsų žmonių bendruomenės tokią, pasaulio bendruomenės tokią, žinai, ryšio situaciją, kaip aš galiu, būdamas ryšyje su kitais žmonėm, kažkaip prisidėti prie jų, padėti jiems, gaut mainais pat savo. Aš padėdamas kitiems darausi laimingesnis, pavyzdžiui. Tai aš tą ir noriu, pradėjau nuo galo. Tai. Iš tiesų, tai tavo vis tiek už šitų misijų mes labai dažnai susikūrėm naują ego, naują tikslą, kad aš būsiu svarbesnis, jeigu aš taip darysiu, ar ne? Būna juk taip. Tai visgi už viso to slypi turbūt tai, kad tu tiesiog nori surasti savo vietą, kaip būti laimingu. Ir žinai, laiminga šalia tavęs, irgi laimingi žmonės dažnai būna. Arba jie mato, tu jas įkvėpi savo laimę. Nu jo, bet tu gerai sakai, tik tai vat, tada įdomu pastebėt, kad skirtingi žmonės laimingi yra skirtingose vėžiuose. Ir vat, tas vėžės atrasti jau yra kai kuriems sunku, žinai. Vat, kame aš būsiu laimingas? Tai va, bandai vieną, bandai kitą. Pačiai dasikausiam turbūt. Taip. Prie esmės, surasti savyje esmę, iš tiesų kas mane padaro laimingu. Nu, taip. Ir skirtingos tos misijos pas žmonės. Bet vat yra, man labai patinka, yra Mankind Project, toks tarptautinis vyrų judėjimas, kurie, vat, vienas iš jų tikslų yra įgalinti vyrus pasiekti tą savo dalį, kuri, vat kaip man žinot, kur aš būsiu laimingas, ką darydamas ir kaip aš galiu pagerinti šitą pasaulį. Nes dažnai ateina per tai, kad aš kažkaip prisidedu prie kitų gerovės, tai man suteikia laimės ir tada nu, visiems yra naudos iš to. Tai jeigu aš įgalinu kitus iki ten prieiti, tai reiškia tokia geometrinė progresija, nu, kad aš padedu kitiems ir jie tada savo ruoštų savo atranda tas misijas, taip vadinamas, arba savo įsiveiksmina ir jie laimingi tada tampa ir kitus, kitiems padeda. Ar iš tiesų gali kitam padėti? Ar juk kiekvienas žmogus arba jis priema atsakomybę už save ir pats ieško išeičių, jis gali prisiklausyti kiek nori kursų, kiek nori paskaitų, jis nori ir dvasinės lyderės, ir mokytojus nueiti, bet tol, kol jisai pats nenusprendžia savyje pats surasti išeities, tu gali, aišku, gali per rezonansas gali pamatyti tam tikrus dalykus, bet juk būna kai kurie žmonės išeina iš to užburto rato, o kai kurie neišeina. Kas tai takoja? Kaip va tą dalyką, kaip tu pasijauti jį? Nu, mane iš karto tai parblaškė į mano psichoterapijos mokytojos citatą. Jinai mėgsta sakyti, gali arklį atvesti prie ežero, bet jisai pats turės gerti. Žinai. Taip. Nu, vat, dėl to man geštalto tas prieimas ir patinka, kad ten nėra jokio forsavimo ir svarbu yra susitikti su žmogum, kuris dabar yra. Ir jisai gali būti visai nepasirengęs gerti iš to ežero. Tu jį ten nori murgdyti, bet jisai nenori, žinai. Tai, nu, vat, man atrodo, žinai, toks ir subtilus prieimas, kaip susitikti su to žmogum, kame jisai dabar yra. Nes tikrai ne visiems yra dabar laikas ir žinai, lemta šiuo metu būtent gilintis į savo ten vidų ir pažinti save labai giliam lygmenį. Jiems užtenka to, kas vyksta paviršiui ir pilnai gerai su to, žinai. Nereikia visų priversti. Bet kai jau ateina poreikis, tai tada jisai iš savo vidaus pajaučia ir nu, supranta, kad tai yra. Tai kuo padėt gali? Padėt įsisąmoninti, jeigu yra jau noras kažkaip įsisąmoninti tuos poreikius. O kaip dalykus. Tu padėsi žmogui įsisąmoninti? Tai, pavyzdžiui, psichoterapijos metodas yra paprastas per pokalbį. Tai jeigu, aišku, žmogus pradžioje tai turi ateiti į tą pokalbį ir kad jis ateitų, jau turi būti kažkoks poreikis atsiradęs ar kažkoks skausmas vidinis, kad man kažkas netenkina. Egzistencinis coachingas lygiai taip pat, nu, ta prasme, jie skirtingai dirba, bet principas tas, kad žmogus turi ateiti jau
paprašyti pagalbos, reiškia, vat, žiūrėk, man reikia, gal susitinkam arba susiskambinam. Ir jau tai reiškia, kad pas jį yra procesai vyksta. Nu ir tada per tą pokalbį jisai atradinėja, gali tik tai padėti, pastebėti dalykus, iškelti iššūkius, jeigu reikia, palydėti tame procese. Bet jisai pat žengia žingsnius, nėra, kad tu jį, žinai, gali priversti. Tai. Nieko negali priversti. Nu va. Ir niekaip negali, kiekvienas turi atsakomybę į savo rankas paimti už savo gyvenimą. O dažnai mes bėgam nuo atsakomybės, permetame ją kitiems, ar ne? Vat, kad ir tame pačiame santykėje grįžtant, ar ne, tarp vyro ir moters. Jeigu tu man tą, tai aš tau tą, ne, bet jis tai man ne tą, o tai kodėl aš tai turiu? Ir prasideda toksai, vat, tampimas virvės į vieną pusę, į kitą, į vieną pusę, į kitą. Hmm. Nu, jo. Ne, aš tai dariau tai, bet man tai, aš negavau jokios gražos, tai aš daugiau taip nebedarysiu. Ir kaip? Apie ką? Nu, pavyzdžiui, tiesiog būna, vat, santykiuose, kiek aš patiriu, kiek aš matau žmonių, stebiu, jos jaučiu ir pati esu tame gyvenusi. Tai iš tiesų tas tempimas tokios virvės, kad aš tiesiog noriu paskatinti žmonės atsigręžti į save. Labai noriu paskatinti ir nebekaltinti kitų žmonių. Ai, į save. Nu, tai. Tik tai į save atsigręžti, nes nėra kito asmens, su kuriuo tu gyveni, tik tai tu pats su savim gyveni. Mm. Jo, jo. Nu, aš suprantu apie ką tu, kad tai yra toksai nenoras permest kitam savo, nu, vat, atsakomybę už gerovę savo. Žinai. Taip. Kad kažkas taip. Kitas pasirūpins. Žinai, čia... Čia sako, vat, vienas iš tos brandos požymių arba peržengimo į saugystę yra, kad nu, prisižiūri save, atsakingas už save pasidarai. Tai, tas užtrunka kartais. Užtrunka, žinoma. Bet vėlgi mes abu turbūt bandome šnekėti apie tą patį ir skatinti žmonės, kad jie, kad jau laikas pasižiūrėti save. Turbūt tam, kas, kam jau yra nepatogu, nepatogus batai, tai žinai, kad tie batai yra nepatogus ne dėl kitų žmonių aplinkui, o tik tai dėl savęs paties. Žinai, gal reikia nueiti į parduotuvę ir paieškoti naujo dydžio, kartais taip būna, bet nieks už tave to nepadarys. Žinai, tai taip, kai pradeda skaudėti viduje kažkur, nu, kažkoks diskomfortas reikštis, tai svarbu suvokti, kad aš esu atsakingas už savo poreikio patenkinimą. Man primena tokią labai gražią citatą. Yra Robert Glover, toksai rašytojas ir psichologas, No More Mr. Nice Guy knygą parašęs apie tokį norą įtikt. Ir jisai sako, nėra nieko šitame pasaulyje, kas atėjo į šitą pasaulį, kuris būtų atsakingas už mūsų poreikių patenkinimą. Kaip ir nėra nieko, dėl ko aš atėjau į šitą pasaulį, kad patenkinčiau jų poreikius. Aš esu atsakingas už savo gyvenimą ir jo sklandumą, sėkmingumą, už savo poreikio patenkinimą ir kitų. Čia neskaitant savo vaikų, kurie dar nesuaugia. Bet visa kita, aš už save, kiti už save. Ir tas vat santykis tarp mūsų, tai nėra, kad, pavyzdžiui, nu, vat, aš ir mano antra pusė arba mano šeimoj, kad kažkokiu būdu nuo jų priklauso mano gerovė. Nu vis tiek aš turiu rūpinti savimi. Tai jo, visur tas galioja. Svarbu tą suprasti. Mhm. Ignai, ką tu norėtum palinkėti žiūrovams? Palinkėti drąsos, norėčiau galbūt drąsos pažvelgti į save. Jeigu tas žiūrovas yra vyras, tai drąsos pažvelgti į save, nors kartais atrodo, kad aplinka nepalaiko. Jeigu moteris, irgi drąsos būti santykyje su savimi ir su kitais, nu, drąsos eiti į vidų ir tyrinėti, kas ten yra, atmegzti tos mazgus. Gėdos mazgus, jeigu jie yra toksiškas gėdos, arba bet kokių kitų emocijų, atpalaiduot, tada daug lengviau gyventi. Iš tiesų, tam reikia drąsos. Nes labai daug kas ateina ir pabėga, ar ne? Taip, arba neateina. Arba neateina. Ignai, aš prašau... kalbėtojų, kad jie pasidalintų savo laiku kažkiek, tai su vienu iš žiūrovų, jeigu tam žiūrovui surezonavo, jeigu jam įdomu, jeigu jis nori su tavim pakalbėti, gal gali kažkokie, ar gerai, jeigu kažkas norės, tai galėtų pakomentuoti ir susisiekti su tavimi pokalbiu ar susitikimui. Jo, jo, drąsiai, drąsiai.
Tai visi, kas norite susitikti su Ignu, komentuokite po šio video, kad norite, kad iš tiesų jis Ignas daug patirties turi, jau praėjęs ir veda vyrus. Ar tik vyrus, ar tik su vyrais tu dirbi, ar... Pagrindė su vyrais, bet mes darom ir mišrius. Su antra pusė mes darėm su Raminta Lapinskaitė kelis seminarus moterims ir vyrams, arba buvo poroms, man atrodo, vieną darėm. Tai darom ir mišrius, bet dabar specializuoju visai daug ties vyrų problematiką. Mhm. Tai vyrai, manau, jums yra žinutė, nes Ignas dirba su vyrais pagrindę, tai kontaktuokite, rašykite drąsiai ir turėsite galimybę susitikti su Ignu ir pašnekėti šiek tiek daugiau. Ir ačiū Ignui tau dar kartelį. Ačiū tau. Ir ačiū visiems žiūrovams ir iki malonių susitikimo Petro Lietuva video pokalbiuose. Iki. Iki.